šviežiai yra pateiktos politikų šitos ataskaitos visokios. Kurie vietą jūs ten su Pinsku esat? Eikit, praeitais metais dar merų milijonierių buvau, dabar jau pakritau, jau dabar Gobienė mane aplenkė, nes mūsų turtas šiek tiek sumažėjo. Nu, yra taip, kaip yra. O dabar žiūrėkit, ten jūs turite, bet vis, man bent jau įspūdį padarė dukam, kas čia žiūrėjo, žmonėms neaišku kaip, kad būtent prasidėjus karui čia Landsbergiai įsigijo turtą užsienį. Jūs turite turtą užsienyje kokį nors? Ne, turto užsienyje neturim turto Palangoje, neturim turto prie jokio ežero, mes turim su vyru per pusę namą ir sklypą. Čia Vilniuje turim būtą, už kurį mokam paskolą. Nu, mes šiek tiek galvojam apie vaikus, tai normalu, tai nuo mūsų atlyginimo ir viskas, ir neturim tų turtų. O jums kokį įspūdį? Mūsų namas labai, žinokit, brangiai vertintas. Mes nesvarbu, kad mes įstatėm tuo metu, kai mes buvom versle prieš 24 metus. Dovidukas, nežinau, ten metukų buvo kaip plytas, pati nešiojo, dar nuotraukas turi labai fainas, tokias vaikas tik pradeda vaikščioti, o mes nešom tas plytas. Ir paprasčiausia Vilnius, Antakalnyje, vienareikšmiai, tai yra brangu. Dabar, kokį jums įspūdį padarė, vat jūs sakėt labai įdomiai, kad tas konteineriai ten pastatyti tie, kur laukia avarijos, gerai, kad laukia, nu, kad yra avarija, tai nieko gero, neduok dieve, bet įspūdį padarė iš tikrųjų žmonėms, kad karo metu valdančioji šeima įsigyja turtą užsienyje. Jūs neišgąsdino tas faktas, kad staiga, va taip va? Nu, jie gal deklaravo dabar, bet 22 metų deklaracija. O jūs galvojat, kad jeigu būtų karas, tie žmonės būtų čia? Nu, čia toksai, žinokit, aš nežinau, kaip mes jų vaikai į kariuomenę neina. Gerbiama Rūta, Jono Pinskaus sūnus Kristijonas Pinskus buvo kariuomenė ir tarp kitko prezidentė, kai buvo Dalia Grybauskaitė, jis į vėliavą padavė, buvo labai graži nuotrauka. Tai gerbiama Rūta, galim vieną į kitą pasižiūrėti, padiskutuoti, pamaigyti pečiais. Aš manau, kad čia šitų žmonių nebūtų, jeigu čia prasidėtų karas. Tai yra mano nuomonė. Bet tas jų pirkimas toksai ir tai, kad niekas dabar nežino, kur yra, pas ką yra, kaip ten yra, ką jie čia nusipirko, kodėl jie nusipirko, jie net nieko neaiškina. Rūta, mes tiek daug nežinom, mes tiek daug nematom, mes žinom tik tai lašelį jūroje, trupinėlius, mes tik tai žinom turbūt, kiek šitie žmonės, kiek kur, ko turi. Tai aš manau, ir mes nesužinosim. Tai ar verta su tuo gyventi, aiškintis, kiek jie turi, tiek jie turi, kiek mes visi visoji Lietuvoj sudėjus neturim. Visi, mūsų visus paimam kartu, tiek kiek turim, tai tiek kiek jie turi vieni. Tai yra mano nuomonė. Ir viskas. Ir ne tik jūsų, nes čia žmonės išeidami, tie, kurie matė, yra skaičius, tai tie skaičiai yra įspūdingi, iš tikrųjų. Nu, ką padarysi? O kaip jūs dabar žvelgėte į ateitį, vat, nu, tikrai su viltim, dabar jau, kadangi neatsistatydino ir panašu neatsistatydins, tai reikės laukti to kitų metų, bet susikau žmonės kažkaip tai, nu, pakeisti. O jūs, pavyzdžiui, kai su socdemus dabar žiūrit, jūs, nu, jie kaip... O kuo socdemai skiriasi nuo konservatorių, pasakykit man? Aš nepykit, gerbiamą Rūtą, bet aš nežinau, nes aš... Jie tyli dabar. Tyli ir balsuoja. Aš žinot, man yra vienas vienintelis rodiklis. Yra Seime balsavimai už tam tikrus įstatymus. Va dabar visai Seimo sesijai baigiantis, mano vyras Jonas Pinskus pristato įstatymo projektą vienišiem asmenim padidinti išmoką. Tai kur socdemai buvo? Gal bufete? Nežinau, ar gal. Gal. Tai ne, suprantat, ar daugie vaikiam šeimom. Tai čia suprantat, tu matai, kad visą laiką lemiamais momentais, lemiamais klausimais šitie žmonės ar užstringa, ar pavėluoja, ar kažkui nebūna, bet jie žmonių yra mylimi, todėl, kad jie turi partijos veidą, kuris
Nebalsuoja. Kodėl? Todėl, kad niekada nebalsuoja, nieko neprikiši, bet visą laiką gražiai į ekraną kalbėdama kalba apie tai, kad mes už žmonės, žmonės mylim ir žmonės ką prisimena, va, kaip sakė, kaip žmonės myli. Realybė yra kitokia ir aš manau, metai laiko, šitie metai bus labai karšti. Taip, pagal tai, kad artėja ir prezidento, ir europarlamento, ir Seimo rinkimai. Žmonės, jeigu susikaups, jeigu prisimins viską tą, ką teko išgyventi per šitą laikotarpį, jeigu, kaip dažnai sakau, atsikels nuo sofučių ir nueis prabalsuoti, tai tikrai Lietuvoje gali kažkas tai keistis. Bet jeigu mes vėl kiekvienas pagalvosime, kad ai, ką tas mano vienas balsas nieko nereiškia, tai nekeikim nei Živylės, nei Rūtos, nei kažko, tai keikim tik patys save, kad neatsikėlėm, nenuėjom ir išrinko vėl tuos pačius. Eisit į rinkimų Seimo? Jau, ar galvojat, ar yra toksai variantas? Gerbiama Rūta, aš ką tik laimėjau mero rinkimus. Nu tai ką čia meras? Ką čia meras? Meras labai atsakingos pareigos, jos yra arčiausiai žmonių. Tu kiekvieną dieną tarp žmonių, tu žmonėm gali daryti realius darbus, tu gali matyti žmonių nuotaikas. Aš žinokit, kaifuoju nuo šito darbo, man gera, aš myliu žmonės ir nežinau, man šitas darbas, kurį aš dirbu, patinka. Va čia, aš čia, aišku, pamiršau visiškai mūsų pokalbių kambarį. Labai juokiasi iš žaliosios energetikos, pas mus daug skeptikų yra. Va. Nu, va, Daukšaitė sako, neįtikino Živylė su tom jėgainėm, nepasako iki galo tiesos. Ką nutylit? Įstatymas prieš mano akis. Agentūros atsakymai visus palieku Rūtai ir palieku žaliosios energetikos pristatymą. Ir laukiam poveikio aplinkai vertinimo ataskaitos, mes galėsim toliau šitą temą diskutuoti. Bet iš principo, kaip merė, tai jums čia yra gerai, kad jie ateina. Tapsia, šitoj vietoj dabar gerbiam Rūtą, patraukiam. Kaip merė, žiūrėkit, patraukiam žmonės, emocijas, viską. Ir tu dabar savivaldybės meras, pas tavęs savivaldybės biudžetas yra be galo mažas. Tu negali pastatyti ligoninės. Man trūksta vietų darželio, aš negaliu pastatyti darželio. Man jau pradinukai netelpa, Širvintose kraustosi žmonės gyvena. Pradinukai netelpa, reikia pradinės mokyklos ar naujos ar priestato. Aš neturiu iš kos. Čia fantastika, klausykit. Taip. Jums reikia priestato pradinukams? Taip, pas mus netelpa vaikai. Iš tikrųjų, pas mus labai daug kraustosi žmonių gyventi ir jūs pasižiūrėkit, net spaudoj buvo rašyta, kad Širvintų rajono savivaldybė mes stipriai aplenkėm net Ukmergę pagal išduodamų statybų leidimus. Ir aš neturiu žmonėm, jaunom šeimom pasiūlyti daugiau vietų darželį, nes aš neturiu iš ko pastatyti. Čia atėjęs investuotojas 26 metais pastatęs šitą vėjo elektrinių parką, jie moka 3,5 milijono eurų nekilnojamo turto mokesčio. Ką tai reiškia? Kiek ligoninę sveikatos centrą pastatom per metus naują, darželį pastatom per sekančius metus naują, pradinės ne tik priestatą, bet mokyklą pastatom naują ir tau kiekvienais metais 20 metų po 3,5 milijono į biudžetą. Tai į biudžetą pinigai ateina kam? Žmonėm naudoti. Ir 2,8 milijonų bendruomenėm. Tai tos dvi seniūnijos, kurios vienkartinės, vienkartiniai yra mokestis, čia galios mokestis yra įstatyme parašyta, kad turi mokėti galios mokestį. Bet būtent tas galios mokestis eis bendruomenėm. Tai šitos bendruomenės, kuriuose stovės šitas vėjo elektrinių parkas, ką jie statysis kultūros namus, tiesis kelius už tos pinigus, reikės projektukus tenais padaryti. Tie žmonės nesugebės suvaldyti tokių pinigų tos bendruomenės. Todėl ir prie energetikos ministerijos yra įsteigta tokia būtent agentūra valdyti šitiem finansam, nes ne tik Širvintuose vėjų elektrinių parkas, sakykime. Tada bendruomenė rašo projektą, mums reikia kelio ten nuo Naidų iki Kiauklių, pas mus dabar ten žvirkelis, regioninis kelias ir ten gyvenime ten to asfalto neaišku, kada jį padarys. Bendruomenė rašo projektą, gali tvarkytis. Taip va, čia atmetus visas emocijas, aš žiūriu apie tai, kad apie 6 milijonus į rajono biudžetą visiems rajono žmonių gyventojų poreikiam.
kaip ir visai nieko, ne?